Labas vakaras, penktadienio apibendrinimas Lietuvos ryto televizijos žiniose. Stebuklas neįvyko, žiauriai Kėdainiuose sumuštas keturmetis neišgyveno. Medikai sako, nebuvo vilties išgelbėti vaiką, ant kurio kūno sunku rasti sveiką vietą. Anot pareigūnų, teisme motina su sugyventiniu aiškino, kad vaikas buvo mirtinai sumuštas dėl to, kad mokomas skaičiuoti nesugebėjo aiškiai ištarti kai kurių skaičių. Suklydęs vaikas pradėtas daužyti ryte, tada pusiai paros paliktas merdėti. Už grotų atsidūrusi pora teisme taip pat aiškino tikėjusis, kad berniukas atsigaus, kaip ir anksčiau atsigaudavo sumuštas. Didelių akių, plačiai besišypsantis keturmetis beveik visose socialiniame tinkle įkeltose nuotraukose stipriai apkabinės mamą. Tačiau vaiko siekis įsikibus laikytis artimiausių žmonių buvo veltui. Žiauriai namie sumušto berniuko gyvybė užgeso. Šį 7:30 konstatuotas jo širdies veiklos sustojimas ir tokiu būdu konstatuota mirtis. Pagal turimus jau galutinius klinikinius duomenis yra aišku, kad mažamečiui jokių lūžimų nenustatyta, nustatyta daugybiniai įvairių sričių sumušimai, ypatingai daug sumušimų ir pakraujavimų galvos srityje, taip pat plaučių sumušimas. Viešinamose nuotraukose šypsosi ir berniuko 23 metų mama, prigludusi prie 27 sugyventinio. Kokios emocijos jų veiduose šiandien nematyti. Sulaukę įtarimų dėl itin žiauraus mažamečio nužudimo, sugyventiniai eidami į teismą kaip įmanydami veidų slepia. Sugyventinis taip dengia akis, kad nemato, kur eina ir krinta ant laiptų. Vyras suimtas 3 mėnesiams. Iš pradžių jis bandė klaidinti pareigūnus kaltę dėl sumušto vaiko versdamas motinai. Galiausiai iš dalies prisipažino. Tokie pat įtarimai pateikti berniuko motinai. Ji kalties nepripažįsta, nors iš pradžių gynė sugyventinį. Kas sumušė vaiką jūsų? Monika. Motina tikrai matosi, kad pergyvena, o įtariamasis kažkokių tai tokių pergyvenimų. Neišreiškia. O iš ko matosi, kad motina pergyvena? Motina ištisai verkia. Prokuroras moterį prašė suimti mėnesiui. Teismas jai skyrė trumpesnį savaitę suėmimą. Įvertinus bylos duomenis, susidaro toks įspūdis, kad visgi tą veiką galėjo atlikti tariamasis. Tačiau, kadangi tų aplinkybių negalim nustatyti objektyviais duomenimis ir patikrinti, todėl buvo kreiptas į teismą, kad mes turėtume laiko tą nustatyti neginčiamai. Jeigu, sakykime, kitą savaitę būtų nustatyta, kad įtariamoji neprisidėjo prie smurto, būtų imtasi veiksmų, sakykime, dėl galimybės toliau netaikyti kardomosios priemonės. Aiškėja, kad mušti keturmetis pradėtas rytą apie 10 valandą, kai sugyventinis suerzino, kad mažylis nemoka skaičiuoti. Tas aiškinimas toks, kad berniukas buvo mokomas skaičių ir tiesiog nesugabėjo kai kurių skaičių ištarti. Kūne nėra sveikos vietos, kuri būtų nesužalota. Galva, rankos, kojos, krūtinė, pilvas, nugara. Tai aš manyčiau, ir kaip pasisakė ekspertas vakar apžiūrėjęs berniuką, kad nėra, sakykime, vieno daikto, kurio jisai būtų mušamas. Kumštis, ranka, buvo eksperto manimo buvo naudojami ir įvairūs kiti daiktai. Net ir po tokio smurto protrūkio motina dieną išėjo į darbo biržą ir vaiką paliko prižiūrėti su gyventiniui. Na, jį nuramino, jisai prižadėjo, kad toliau tai nesitęs. Paliko vaiką su juo? Paliko vaiką mėgantį ir jisai žadėjo taip pat taip mėgoti. Ir išėjo į darbo biržą, kadangi jai buvo paskirtas laikas. Sumuštas vaikas merdėjo daugiau kaip pusę paros. Esą artimieji jam davė vaistų ir tikėjosi, kad atsigaus. Greitąją iškvietė tik prieš vidurnaktį, kai mažylis jau nebekvepavo. Jie neįvertino, kad tai yra tai priimta. Ir, sakykime, galvoju, kad berniukas, kaip ir visais kitais atvejais, galbūt suteikus tam tikrą pagalbą namuose, galbūt išgys. Visais kitais atvejais, tai reiškia, kad ir anksčiau būtų? Na, yra tokių duomenų, kad ir anksčiau galėjo būti anksčiau smurtaujama. Tai galime manyti, kad sumušus prieš keletą valandų ar net prieš pusę paros, mažametis ilgą laiką buvo sutrikusios sąmonės, jam po to
sutriko net kvėpavimas ir galiausiai, kol sustojo kvėpavimas ir širdies veikla, niekas ir nekvietė pagalbos. Net ir nustačius, kad motina sūnaus nemušė, jie griežtų atsakomybę už tai, kad paliko vaiką gyvybei pavojingos būsenos. Moteris prokuroro jau paprašė leisti dalyvauti berniuko laidotuvėse. Reporterė Kristina Karlonė, Kaunas. Kolegė Kristina Ragauskienė Kėdainiuose pakalbino įtariamosios močiutę. Išskirtinėme interviu jos pasakojimas, kad ir nužudyto vaiko motina nuolat kentė su gyventinio smurtą ir svarstė pabėgti nuo jo į kaimą. Nu, vieną kartą ją per Velykas jin labai buvo primušta, o gal ir jis, bet jinai, nu kaip, nesakėm, neklausim taip jau. O kaip čia rugsėje, tai buvo tiek primušta jų. Man ir paskui jinai parašė žinutę, aš va turiu dabar žinutės datas, kad jisai mučiūtė atlėgrai, čia buvo 2 savaitės bilietenį, tai jinai akių nesimatė. Aš į darželį vedžiai daugiau mane, jisai mane daugiau nebeleida tą vaiką, vis mane apkaltina, kad aš iš jų vokt norėjau ar ką. Ne, aš negaliu sakyti, kad jis gera, nu ar čia reikėjo su juom, čia tikrai nereikėjo, bet taip yra. Padarė viskas. Tada buvo, daugiau nuo to man neleido, aš ir neįdavo. Jei kur reikia, ateina arba paprašo, žinai, tik apeikus ką nors ką. Pasiskundė, jinai skundėsi, nesenai skundėsi, kad masėti reiks man bėgti į kaimą vėl. Sako, aš labai nemėgų naktym, vaistų išrašė pas jie, pas kažkokios tai gydytus jie. Sako, išrašė 2 kart buvo tabletis, man nepadėt. Sako, gėdas parneša kažkokių tablečių iš kažkur, tai man, aš nebijau dabar pamėlot su savo jie. Sako, duodu tą tabletę man, aš iš karto užmėgu. O jis, kad ginklą turi. Tikrai jis nešiaudavus vasarą, dar, žinu, o dabar, kai aš nesusėdavo, jis su mani nešnekė, ne labas, jis mani išsigimėlė išvadina, kada jau kaip primušė pirmą kartą Moniką, man čilp, mani visokiai žodžiai, senai pas mane su vaiku čia nakvoja pas mane, ant rytą jau jis grasinimus ją įrašo, į mergaitę ir vėl išėjo, grasinė, o ką grasin, mani nesako. Ir paskui, kai čia buvo darželį, vat, matė tą sumušimą, gi mane kvietė ir prokuratūrą, gi tenai prašyta. Aš pasakiau, kad mane neįsileidžia, aš nebendrauju ir viskas. Aš tiek tai žinau. Bet o vaiką muždavo jisai? Man to niekas nesakė. Ne, aš tų dalykų tokių negirdėjau. Bet tik tai Ilanta, Monika skundėsi, kad vaikas sisioja, į lovą pradėjo sisiuoti. Ir jis pasidarė uždaras. Atsėti būdavo savaitgalį, visai kvežė baisau galai, ten nuvažiuoju su mantu. Nuvažiuoju, kaip reikia namo važiuoti, aš nenoriu, senelė, aš nenoriu būti, aš noriu pas tavi būti. O tie reikalauju, kad pas juos būtų tas vyks. Taip, aš tada pasakyčiau, kalta jinai irgi. Taip, bėgtų su vaiku, turi būti. Baisus jisai buvo žmogus, ne? Baisus jisai. Jis matai, kaip sako, kad jis už narkotikus įdėjęsgi. Jis muštynis, kaip pasamdėme advokatą, tai jisai jam atstovavo buvo prieš 4 metus, kai parodžiau aš tą pavardę kokį jų, tai jis įsiganda. Sako, oho, čia kadru. Tai va tik tie. O katras jie mušė, man tų žodžių, man nepasakė, ne viens man nežino. Tik sako, Monika prašė, kad vada, ir ne vakar, užvak pas mane buvo Monika 7 valandą atėjus. Man sako, mučiutė, negali, mes sergam temperatūrą, visi turėjom, matas jau dabar geriau guli, a mes sugedu, sako, didelį temperatūrą. Vieną vakarą atlikė termometrą, daviau, sakė, 40, gal sako, mūsų blogurų. Jūs jau bijojote, nebaisu buvo, kad vaikas ten auga. Nežinau, dabar aš jums pasakiau. Aišku, dabar tai kaip viskas labai baisu. Kaip Jolanta nenorėjo leiskas tėjus ašaro pakalnis, ten mes visi. Matytoj, nelaimė, čia taip viskas. O Jėzau. Ką tik matėme pokalbį su įtariamosios močiute, ji nenorėjo rodyti savo veido, todėl ir buvo filmuojama iš nugaros. Ligoninėje miręs 4-metis dar prieš porą mėnesių darželio auklėtojai pasakojo, kad mamos sugyventinis jį muša. Auklėtoja ant vaiko galvos buvo užčiuopusi guzą ir kreipėsi į policiją. Buvo pradėtas tyrimas, tačiau jis greitai nutrauktas, nes pareigūnai nusprendė, kad vaikas susižalojo pats.
Premjeras Saulius Skvernelis generalinio prokuroro prašo pradėti iki teisminį tyrimą ir išsiaiškinti, ar visi pareigūnai tada dirbo tinkamai. Aš paprašiau generalinio prokuroro, kad būtų pradėtas iki teisminis tyrimas ne vien tik tai, kuris vyksta pagal nužudimo faktą, bet pradėtas iki teisminis tyrimas dėl tarnybinių pareigų neatlikimo arba aplaidos atlikimo, tai jums tada būtų galima ir atsakyti, kas aplaidžiai arba tinkam iki savo pareigas. Kalbant taip pačią sistemą, tai iki vaizdu, kad vaikų teisų apsaugos tarnybos, kurios šiandien yra priklausomos savivaldai ir tiesiog yra atakojamos savivaldybių administracijos, jos yra neveiksmingos, nes visiškai negali tinkamai reaguoti nei į smurto protrūkius, nei į tam tikras kitas problemas, kurios susijęs su socialiniais klausimais savivaldybė. Paprastai mes manom, kad pakankamai gerai institucija funkcionuoja. Bet, žinoma, šiuo atveju tarnybinės patikrinimas taip pat atsakysi klausimas, ar prokuratūra savo kompetencijos ribose viską atliko, ar galėjo atlikti geriau, ir bus priimti sprendimai. Tai jūs pradėjote tarnybinį patikrinimą dėl tų prokurorų, kurie nutraukė į teisminį tyrimą, ar ką praplėskite ten? Taip, būtent dėl pirmojo to tyrimo, šiuo metu jis yra sujungtas su dabartiniu tyrimu dėl tyčinio nužudimo ir... Tai yra gana platus, turėtų būti patikrinimas kompleksinis. Po keturmečio berniuko tragedijos iš pareigų traukėsi Kėdainių vaiko teisių tarnybos vedėja. Prisiimti atsakomybę ją paragino į Kėdainius atvykęs socialinės apsaugos ir darbo ministras. Kėdainių centre, kaip ir visoje Lietuvoje, vidurdienį žmonės degė atminimo žvakeles žiauriai užmuštam keturmečiui. Labai skaudu. Nėra žodžių. Mama čia kalčiausia, tavo vaikas. Tikrai jau, jinai tai jau jos niekaip nepateisinsi. Pirmoji skriaudžiamą vaiką pastebėjo darželio auklėtoje. Ji ir kreipėsi į vaiko teisų apsaugos tarnybą. Tas smurtautojas, kur buvo įvardintas vaiko lūpomis, jis turėjo būti nušalintas nuo to šeimos. Tai visų pirma, ką reikėjo padaryti. Va, kad jie nebūtų jisai toj šeimoje. Tai nebuvo tėvas, taip tai buvo paprasčiau, iš tikrųjų, tai buvo tik tai sugyventinis. Įrodymų, kad su guzu galvoje ir šlupčiojantis vaikas yra sumuštas, pritrūko prokurorui ir jis tyrimą nutraukė. Vaiko teisės kaltės irgi kratosi. Vaikas mums tai yra pasakęs ir mes norėjome tikėti vaikų, bet vis dėlto, jeigu ekspertai nustatė ir pareigūnai, kad čia galėjo būti tik neaiškus vaiko kalbėjimas, galbūt tas vaikas meluoja, gal fantazuoja. Psichologinė ekspertizė nebuvo daryta. Ir mes iš tiesų kreipėmės dėl to po viso to, kai buvo nutrauktas tyrimas į bendruomenės socialinių paslaugų centrą, siūlydami įsirašyti šitą šeimą į savo stebimų šeimų apskaitą. Kur tas raštas dingo? Raštą mes esame išsiuntęs ir užregistruotas. Vaiko teisų apsaugos skyrius siuntė raštą socialinių paslaugų skyriui ir tas raštas nenuėjo. Taškas. Ar nebuvo patikrinta atgauta, nebuvo patikrintos priemonės, ar vykdoma priežiūra ir taip toliau, niekas nebuvo patikrinta. Aš manau, kad turėtų prisimti atsakomybę. Taip, aš manau, kad turėtų būti atsakomybė, įvardinti, kas turėtų. Mažų mažiausiai atsistatyti. Nors iš karto po susitikimo Kėdainių vaiko teisių skyriaus vedėja nebuvo tikra ar trauksis, pavakare pranešta, kad jie atsistatydina. Vaiko teisių apsaugos kontrolierė sako nematantis savo kaltės dėl tragedijos, nes pirmiausia tai savivaldybės atsakomybė. Nei kontrolierius, nei ministerija vaiko teisių skyriaus vedėjos negali atleisti iš darbo. O jūs savo atsakomybės meninę čia matot, vat kažkokią prisimtketiną? Kokią? Vaikas yra užmuštas. Vaikas yra užmuštas. Ir ne pirmas vaikas. Taip. O kas tada turi atsakyti? Aš manau, kad pirmiausia, tai mes kalbam apie konkrečią savivaldybę. Nepykit, nei jūs, nei aš. 600 tūkstančių vaikų į namus neparsives. Po pasitarimo Kėdainiuose ministras Kukuraitis Vilniuje surengė pasitarimą su premjeru, generaliniu prokuroru, vaiko teisių apsaugos tarnybos vadovais ir 5 ministerijų atstovais. Sutarta, kad iki Liepos būtina centralizuoti vaiko teisių apsaugos sistemą. Tam pritarė ir prezidentė. Ar tai bus kažkokia institucija prie ministerijos ar prie vyriausybės, bet reikia padėti savivaldai ir savivaldos vaikų teisių institucijoms priimti sprendimus. Kas
išdrys priimti sprendimus, greitai sprendimus, kada vaikas turėtų būti perkeltas į saugesnę aplinką. Lengva įsivaizduoti, kai nedidelėme miestelėje savivaldos žmonės ir atsakingi už vaikų teises gyvena su kaimynu, kur galbūt įtaria, kad vyksta kažkas ne taip ir kas išdrys priimti tokį drastišką sprendimą, nes vėliau tas kaimynas gali ką nors gal ir padaryti. Taip pat planuojama sutvarkyti su šeimomis susijusius informacijos registrus. Reporterė Kristina Rogauskienė, Kėdainiai. Tie patys Kėdainių vaiko teisių specialistai dėmesio centre buvo atsidūrę ir per saviečių tragediją, kai tėvas į šulinį įmetė du vaikus. Įdėmiai saviečių tragediją sekusi mūsų reporterė Kauno regione Kristina Karlonė pasakoja, kad ir tada Kėdainių vaiko teisių specialistai teisinosi lygiai taip pat kaip ir dabar. Atrodo, kad istorija sukasi ratu. Tie patys Kėdainiai, tos pačios vaiko teisių specialistės ir mirė vaikai. Skirtumas tik tas, kad prieš metus saviečiuose į šaltą šulinį įmesti du mažyliai mirė per keletą minučių. Šį kartą žiauriai sumuštas keturmetis dar beveik pusę paros merdėjo. Tėvam tikintis, kad galbūt vaikas kaip ankstesniais kartais atsigaus. Kaip ir po saviečių tragedijos, taip ir šiandien toks pat pasitarimas, tas pats kabinetas, beveik tie patys žmonės, labai panašus pasiteisinimai ir paaiškinimai. Jau kalbant apie saviečių tragediją, jau tada buvo sakoma, kad šeima buvo stebima, joje nuolat lankėsi specialistai, tačiau nieko blogo neįžvelgė. Esą tėvas rūpestingas, jisai rūpinasi ir vaikais, ir šeima jų nuskriausti negalėtų, nors kaip vėliau paaiškėjo ištyrus psichiatrams, kad jisai nuolat vartojo alkoholį dideliais kiekiais, dėl ko išsivystė psichozė. Tada po saviečių tragedijos prakalbus, kad galbūt šeimoje yra smurtaujama, moteris su gyventinė išsigynė patiriamų skriaudų, tad ir tarnybos sakė, kad nieko kito, na, niekaip kitaip padėti negalėjo, nes niekas kaip ir nesiskundžia. Panašiai kalbama ir dabar, nors tiek darželio darbuotojas, tiek kaimynai buvo pranešę, kad keturmečio mama ar galbūt net ir vaikas gali patirti smurtą, pati moteris savo su gyventinį gynė, teisino ir viską neigė. Ir vaiko saugumo na, kaip ir buvo nesuabejota. Po saviečių tragedijos taip pat buvo prabilta ir apie kaimynus, koks jų vaidmuo turėtų būti. Tada labai tarnybos piktinosi, kad kaimynai na, apie galimus nesutarimus, galimus negerumus šeimoje kalbėjo tik žurnalistams, bet ne jiems. Šį kartą atrodo, jau kaimynai elgėsi kitaip, na, bent jie tikino, kad apie nuolatinį triukšmą, apie moters ašaras ir riksmus girdimus iš buto, jie sakė tiek besilankantiems policijos pareigūnams, tiek specialistams, tačiau niekas į tai neatkreipė dėmesį. Vakar mano pačios kalbinta viena moteris, kaimynė, labai apgailestavo ir išgyveno ir net jau tiek kaltę, kad galbūt jinai pasirinko per švelnius žodžius ar netokius žodžius, nusakydama situaciją, kad ją na, nebuvo atkreiptas dėmesys. Kaip ir po saviečių tragedijos, na, buvo sakoma, kad tam nebuvo įmanoma užbėgti už akių, kad jokių grėsmės ženklų nebuvo matoma, taip panašiai kalbama ir dabar. Dar vakar Kėdainių vaiko teisių tarnybos vadovė sakė, kad keturmečio šeimoje viskas paskutiniu metu buvo gerai, nors šiandien aiškėja, kad toje šeimoje du mėnesius po to, kai buvo nutrauktas iki teisminis tyrimas dėl galimo vaiko sumušimo, niekas net nesilankė, šeimos nesugebėta įtraukti į stebėjimo sąrašą. Du mėnesius niekas nesidomėjo, nei kaip vaikas gyvena, nei ar jam saugu, nei kokios jo gyvenimo sąlygos. Nesidomėjo iki tol, kol žiauriai sumuštam mažyliui tiesiog sustojo širdis. Po tragedijos Kėdainiuose žmonės Vilniuje verkdami rinkosi prie Seimo ir prašė kuo greičiau uždrausti smurtą prieš vaikus. Žmonės degė žvagutes už ligoninėje mirusį žiauriai sumuštą keturmetį ir kalbėjo, kad ši tragedija, kai savo namuose buvo mirtinai sumuštas mažylis, jiems nieko nesiskiria nuo teroristų išpolių. Po didžiulio atgarsio politikai sukruto, nuspręsta šaukti neeilinę Seimo sesiją, per kurią tikimasi priimti įstatymą draudžiantį fizinės bausmes vaikams. Nors dar prieš savaitę Seimo nariai bandė priimti šias pataisas, tačiau nusprendė niekur neskubėti ir smurto prieš vaikus uždraudimą buvo palikę ateičiai. Kražių skerdiku pramintas Rimantas Bekintis dėl keturių moterų nužudymo nuteistas kalėti iki gyvos galvos. Nuosprendį Šiaulių teisme Bekintis išklausė ramiai.
Jis teisme atsidūrė dėl to, kad prieš daugiau nei metus Kražiuose Kelmės rajone. Per 3 dienas mirtinai subadė ar plaktuku uždaužė 4 senyvas moteris. Teismas konstatavo, kad į alkoholį įnikęs bekintis moteris žudė norėdamas prasimanyti pinigų svaigalams. Jau patekęs už grotų bekintis papasakojo, kad praeityje jis yra nužudęs dar 2 žmonės, tačiau šie tyrimai buvo nutraukti. Alkoholiu piknaudžiavusį bekintį ekspertai pripažino pakaltinamu, jis pripažino nužudęs 4 moteris, tačiau neišreiškė apgailestavimo. O štai Rusijos Dūma panaikino baudžiamąją atsakomybę už šeimos narių sumušimą, jei nesukeliami rimti kūno sužalojimai. Siūloma, kad Rusijoje už šeimos nario sumušimą, kuris nesukėlė sužalojimų, būtų taikomas areštas arba bauda. Baudžiamoji atsakomybė bus taikoma tik jei smurtautojas šeimos narį sumuš pakartotinai. Tokių pataisų Rusijoje priešininkai sako, kad smurto šeimose dar labiau padaugės. Įstatymui dar turi pritarti prezidentas Vladimiras Putinas, bet jis jau yra išreiškęs palaikymą tokiai tvarkai. Šiurpokas incidentas įvyko Australijos krepšinio čempionate. Po susidūrimo su varžovu vienam krepšininkui kone iškrito akis. Trauma patyrė 24 metų puolėjas Akilas Maiklas, tačiau incidentas jam baigėsi gan laimingai. Sportininkas iš akidobės iššokusią akimi iškart atsidūrė medikų rankose, šie dar greitosios automobilyje sulašino akių lašų ir akies obolys grįžo į vietą. Skelbiama, kad krepšininkas greitai buvo išleistas iš ligoninės ir dabar gerai mato abiem akimis. Pats Maiklas vėliau sakė, labai smarkiai įsigandęs, kai suprato, kad jam iššoko akis ir labai apsidžiaugęs, kad vėl gali mirksėti abiem akimis. Netrukus orų prognozė žada, kad grįš kiek žiemiškesni orai. Visą naujausią informaciją visada rasite portale lrytas.lt.